BetSafe. Lažybos kazino. Nuotaikos kaip visada geros, smagu vėl susitikti draugus, jokaujame daug kaip visada. Iš tikrųjų, treniruotė neblogai, truputį pajudėjome. Aišku, yra šiek tiek žaidėjų, kurie ilgiau nežaidė, bet sakau, įvadinė treniruotė, truputį pažaidėme, truputį taktiškai padirbome ir ruošėmės tą varžybą. Ką manai apie Slovakijos rinktinę, jau kartą teko žaisti su jais, kokie įspūdžiai iš rungtynių? Įspūdžiai nekokie, pralaimėjome 0-4, bet sakau, dabar turime laiko ištaisyti klaidas, pasiruošti tom rungtynėm. Aišku, jų komanda labai galinga, bet sakau, viskas prieš akiją, manau, ištaisysime klaidas ir tikrai nepasikartoks toks scenarijus, koks buvo Slovakijoje. Namuose žaisti prie savų žiūrovų, na, tai yra kitoks stimulus ir revanšui galbūt daugiau energijos prisuteiktų ir žiūrovų parama. Na, nesakyčiau, kad ten kažkuo skirsis varžybos, kurią žaidėme tenai ir žaisime čia. Aišku, prie savų žiūrovų, savo aikštė, aišku, gal dirbtina šiek tiek Slovakam bus keista, bet mes, nežinau, daugumą žaidėjų pripratę, daugumą žaidžiam ant jos. Nežinau, aš galvoju, tai tikrai bus pliusai, bet svarbiausiai ištaisyti tas klaidas ir kad jos nepasikartotų ir eiti aikštę tik nugalėti. O kaip bus, sakau, svarbiausiai turbūt rodyti gražų žaidimą ir kovoti. O kaip bus, matysime šeštadienį. Buvo kalbų ir kad po tų rungtynių, kad na, danga nelabai jums tiko, čia jums labiau tinka, tai gal čia jau, kaip sakant, Slovako minusas? Nepasakyčiau, kad galime sakyti, kad ten danga buvo bloga ar dar kažką. Visiems ta aikštė buvo vienoda ir negalime jos ten kaltinti ar dar kažko. Bet sakau, aišku, dirbtina visai kitokia aikštė, jinai neišsivarto tą žalį, kaip ten išsivartė ir visai kitoks žaidimas, aš galvoju, bus. BetSafe. Lažybos. Kazino.